Leadership Chess students number 33, Christian Gulay. Leadership Chess students number 45, Sven Aldred. Shuru Shule. Chess students number 3, David Patterson. Ashton Chess students number 8, Thomas Lekunas. David Chess students number 9, Doris Krasdauskas. David Chess students number 11, Asino Arteli. Erkek Chess students number 15, Martinas Ekodas. Labas vakaras dar kartelį visiems tiems, kurie nusprendė įsijungti Delfi TV ir žiūrėti tiesioginę mūsų transliaciją iš Šiaulių. Čia jau antrasis turnyro pusfinalis. Pirmajame susitiko Klaipėdos Neptūno ir Rygos Barons komandos. Jame kiek netikėtai Klaipėdos Neptūnas turėjo pripažinti svečių iš Latvijos pranašumą. Dabar mūsų visų dėmesį prikaustys antrasis pusfinalis, kuriame aikštės šeimininkai Šiaulių krepšininkai kaunasi su Estijos Rapla Avis komanda. Ir iš karto reikia pažymėti tai, jog estai šiandieną į šį turnyrą atvyko toli gražu nepajėgiausios savo sudėties savo šešiese. Šiandieną rungtyniaus estai. Taigi tikrai įveikiamas varžovas visų pirma dėl to, jog yra labai stipriai išretintas Rapla klubas šiandieną na Šiauliai. Taipogi bus labai įdomu žiūrėti, kaip atrodys šiandieną ir Martynas Echodas atidaro Šiaulių sąskaitą šios dienos rungtynėse, vienas iš daugelio komandos naujokų, praėjusį sezoną rungtyniavęs dar nacionalinėje krepšinio lygoje ir gynęs Kauno Žalgirio dublerių garbę, dabar Martynas Echodas jau keliasi į kur kas aukštesnį lygį ir šiemet jis rungtyniaus Šiaulių komandoje. Tuo tarpu 3 taškus pelno Rašamas Suarezas, viena ryškesnių asmenybių Estijos komandoje. Būtent šiais metais prisijungė Rašamas Suarezas prie Rapla komandos. Šis puertorikietis praėjusiais metais baigė savo universitetą NCAA ir tai yra jo debiutinis sezonas kaip profesionalui. 4-3 dabar priekyje Šiaulių Šiauliai. Ir varžovo ataka. Na, kardinaliai šį sezoną pasikeitė Šiaulių komandos sudėtis. Išvyko visi šios komandos lyderiai, į jų vietą reikėjo ieškoti naujų žaidėjų. Vienas jų dabar yra Tomas Lekūnas, kuris pelno 2 taškus ir dar priverčia prasižengti varžovą. Na, Tomas Lekūnas, krepšininkas, kuris tikrai turi visas galimybės atsiskleisti šiais metais. 23 metų krepšininkas praėjusią sezoną pradėjo Dzūkijos komandoje, vėliau persikėlė į Šilutę nacionalinėje krepšinio lygoje, jis pelnydavo po 12,5 taško. Na, tai, jog šis krepšininkas turi gerus duomenis, turi visas galimybės tapti aukščiausio lygio krepšininku, manau, žino praktiškai visi, tačiau šiokių tokių problemų su charakteriu ir drausminėmis savybėmis turi Tomas Lekūnas. Reikia tikėtis, jog su tomis problemomis Tomui pavyks susitvarkyti šį sezoną ir taps rimta paspirtimi jis Šiaulių komandai. Dabar iš 3 taškų zonos atakuoja Aseno Ampipmas. Dar vienas komandos naujokas, jis tai jau be abejo yra legionierius, krepšininkas, kuris yra kilęs iš Ganos, tiesa. Jau yra apsitrynęs Europoje, tekėjami yra rungtyniauti Talino Kalef komandą ir prieš kelis metus, kuomet rungtyniavo Kalef komandoje, Aseno Ampimas buvo vienas šios komandos lyderių, pelnydavęs po 16,7 taško. Vėliau pasuko šio krepšinko karjerą į Suomiją, jis rungtyniavo Tamperės Pirinto ekipoje, vėliau teko keltis ir į kur kas egzotiškesnį mums kraštą Pietų Koreją ir Seulo Samsung Thunders ekipoje jis jau nebuvo toks pastebimas, po 5,7 taško rinkdavo aukščiausioje Pietų Korėjos lygoje šis iš Ganos kilęs krepšininkas. Taigi toks trumpas Aseno MPimo dosija. Dabar būtent šis krepšininkas pelna dar 2 taškus nuo baudų metimo linijos ir didina savosios komandos pranašumą iki 4 taškų. 9-5 sužaidus kiek daugiau nei 2,5 minutės pirmajame rungtynių kėlinyje. Dabar 2 taškus pelno Marekas Rutas, jaunasis estas. Mažina savo komandos deficitą iki 2 taškų, 9-7. Ir dabar Šiaulių komandos atakoms ir šiai ir visoms kitoms dirigavo Devinas Petersonas, o Simas Ampimas dabar pelno dar 2 taškus ir sėkmingai labai pradeda šios dienos rungtynės Aseno Ampimas. Krepšininkas, kuris praleido praėjusį sezoną dėl traumos, ir reikia tikėtis, jog į Šiaulius jau atvyko visiškai pilnai atsigavęs Ampimas. Kol kas panašu, jog tikrai geros sportinės formos ir rimtai nusiteigęs yra šis krepšininkas. Būtent jo pastangų dėka dabar Šiauliai pirmauja 11-7. Na, Aseno Ampimo tikimasi tikrai labai daug, turėtų jisai pakeisti praėjusio sezono lyderius, visų pirma Roką Giedraitį bei Asimą Marėjų, Davidą Dadzinskį, krepšininkus, kurie vedė į pergalės praėjusiame sezone Šiaulių klubą. Visų jų šiais metais nėra, bet yra Martynas Echodas, kuris pelno dar 2 taškus ir 13-7. Nebloga Šiaulių komandos rungtynių pradžia. Lekūnas dabar pamuša kamuolį Dariui Gvezdauskui, perima iš varžovų žaidimo įrankį šiauliečiai ir Martynas Echodas pelno 2 taškus su pražanga. Na ir dabar pasakykite jūs man, ar estai yra tokie prasti pirmosiomis rungtynių minutėmis, ar šiauliečiai rungtynė taip labai gerai. 15-7 sužaidus beveik 4 minutes ir šiauliečiai bėga nuo savo varžovų. Na dabar Šiaulių penkete šie krepšininkai: Martynas Echodas, kuris meta baudų metimus, tiksliau baudų metimą, ir jį pataiko kartu su juo. Mano jau nekartą aptartas Aseno Ampimas. Darius Gvazdauskas, manau, bene geriausiai žinomas krepšininkas Šiaulių komandoje. Tomas Lekūnas, naujasis komandos žaidėjas Devinas Patersonas, ir dabar pasirodo aikštėje dar vienas naujokas, 6-asis numeris Alenas Sevestas. Na ir Alenas Sevestas, viena iš įdomesnių asmenybių taipogi bus šį sezoną Šiaulių gretose, spėjęs pasižymėti jau ir už Atlanto, bei sužaidęs vienas rungtynės Europoje. Į Kosovą praėjusiais metais buvo persikėlęs šis krepšininkas, tiesa ten sužaidė vos vieną susitikimą ir pareiškė komandos vadovams, jog gyvenimo sąlygos šioje šalyje jo netenkina, ir A.G. Westas grįžo atgal į Jungtines Amerikos valstijas. Taigi Alenas Sevestas dabar prie baudų metimo linijos, pirmąją baudą jis prameta. Na, o rungtyniaujant NCAA pirmenybėse šis krepšininkas tikrai turėjo gana neblogus statistinius vidurkius. Pelnydavo po 12 taškų, atkovodavo dar po 9 kamuolius ir, na, charakterio savybės jam patrūkdė baigti universitetą. Paskutiniais metais jis susipyko su ekipos vyriausiųjų treneriu ir buvo pašalintas iš komandos. Taigi, tikrai įdomių asmenybių šiais metais rungtyniaus Šiaulių ekipoje. Kaip jas visas teks suvaldyti naujam komandos treneriui Vaidutui Pauliukėnui, matysime jau sezono metu. Kol kas pirmosios rungtynės ir pirmasis jų kėlinys Šiauliams klausos tiesiog puikiai. Darius Gvazdauskas, patyręs Šiaulių komandos krepšininkas, kuris po kelių sezonų pertraukos sugrįžo dabar rungtyniauti į Saulės miestą, pelno 3 taškus, 27, ir apsigina dabar, tiesa, ne iki galo šiauliečiai. Tolimas varžovų metimas, vėl Rašamas Suarezas atakuoja iš 3 taškų zonos, jam pasižymėti nepavyksta. Tomas Lekūnas, atmestas kamuolys Gvazdauskas, šis jau iš kito krašto. Darius Gvazdauskas, netiksliai praėjusiais metais Kėdainių Nevėžyje rungtyniavo Darius Gvazdauskas ir šią vasarą prisijungė prie Šiaulių komandos. Nepataiko dabar Tomas Lekūnas iš toli, bet kamuolį atkovoja Alenas Vestas. O dabar į aikštę žengs dar vienas krepšininkas, prisijungęs prie Šiaulių komandos iš nacionalinės krepšinio lygos. Praėjusiais metais su Marijampolės Sūduvos Mantinga nacionalinę krepšinio lygą laimėjęs Donatas Sabeckis dabar žengia ant parketo. Ir Donatas Sabeckis pernai demonstravo, jog tikrai jau yra išaugęs nacionalinės krepšinio lygos marškinėlius. Ar nebus jam per dideli Šiaulių marškinėliai, sužinosime jau sezono eigoje, bet viltis su Donatu Sabeckiu, manau, siejamos yra tikrai gana didelės. Galima vien atsiminti praėjusio sezono nacionalinės krepšinio lygos finalo, kuomet Donatas Sabeckis, rungtyniaudamas Marijampolės Sūduvos Mantingos gretose, finalinėse rungtynėse prieš Kauno Žalgirio dublerių komandą tiesiog ištraukė Marijampolės Sūduvos Mantingą ketvirtajame rungtynių kėlinėje būtent Donatas Sabeckis. Sužaidė rungtynių pabaigoje tiesiog fantastiškai ir komandos draugai būtent jį vardino kaip pagrindinę pergalės priežastį po to pergalingo Marijampolės Sūduvai finalo. Dabar aidi teisėjo švilpukas fiksuojantis pražangą Alenui Vestui. Tai yra pirmoji asmeninė pražanga šiam legionieriui iš Jungtinių Amerikos valstijų. Rytis Pipiras pasirodo aikštėje. Dar viena jaunoji Šiaulių komandos viltis iš nacionalinės krepšinio lygos atvykęs Rytis Pipiras praėjusiais metais rungtyniavo Perlo Emrų komandoje, tačiau priešingai nei Donatas Sabeckis ar Martynas Echodas, nacionalinėje krepšinio lygoje Rytis Pipiras kažkokiais įspūdingais statistiniais rodikliais nepasižymėjo. Mesdavo beveik po 5 taškus per rungtynes ir tikrai nebuvo kertinis Vilniečių žaidėjas praėjusiame sezone, tačiau Vaidotas Pauliukėnas nusprendė suteikti šansą ir šiam krepšininkui ir pasikviesti į Šiaulių komandą. Vieną iš 2 baudų dabar pataiko estai, taigi 22-8, kol kas didesnių problemų rungtyniaudami prieš varžovus iš Estijos šiauliečiai neturi. Gvazdauskas ir žingsniai, na taip, matysime, manau, ne kartą žingsniuojančius naujosios Šiaulių komandos pirkinius. Šį kartą klysta žaidėjas, iš kurio galbūt reikėtų tikėtis mažiausiai, Esenso Ampimas, krepšininkas, kuris jau tikrai yra apsitrynęs Europoje, kaip ir minėjau, rungtyniavęs tiek Estijoje, tiek Suomijoje. Bet ir jis sugeba dabar padaryti tokią vaikišką klaidelę, ties pirmojo žingsnio nesumušė kamuolio Esenso Ampimas, o čia 2 taškus su pražanga pelno Kristijanas Valaidas. Pražanga įrašoma Esenso Ampimui. Dabar Donatas Sabeckis pradeda savo komandos ataką. Be abejo, susižaidimo Šiaulių ekipai dar tikrai trūksta. Čia Esenso Ampimas demonstruoja, gali pataikyti ir iš tolimesnių distancijų, nors kiek peržiūrėjau šio krepšininko vadinamosius highlightus, rungtyniaujant tiek Talino komandoje, tiek Estijoje, tiek be abejo Suomijos lygoje ir ginant Tamperės Pirinto ekipos garbę, mėgsta daugiau rungtyniauti arčiau krepšio. Ampimas dabar klysta. Šiauliečiai nesusigalba tarpusavyje, Darius Gvazdauskas bei Ampimas. O minutės per trukėlės dabar prašo Šiaulių komandos trenerių štabas. TTT Kazino pristato naują lošimų portalą sibet.lt. Sporto lažybos, lošimo automatai, lažybos gyvai ir video žaidimai. sibet.lt. beautiful martial chaos. Per nepilnai 7 minutes pirmajame rungtynių kėlinyje Šiaulių Šiauliai sugebėjo pelnyti 25 taškus į varžovų krepšį, savai praleisdami vos 10 ir viskas kol kas įtišpykas klostosi šiauliečiams. Na, aišku, varžovas yra tikrai šiandieną įveikiamas savos šešiese. Šiandieną į Šiaulius atvyko Raplos krepšininkai, kurie praėjusiame sezone Estijos pirmenybėse iškovojo trečiąją vietą. Dabar Raplas su kamoliu. Gražiai vaikšto kamuolį šios estų atakos metu ir 3 taškai su pražanga. Karlas Johanas Lipsas dabar smeigia 3 taškį metimą iš Šiaulių krepšį ir maža to dar stos prie baudų metimo linijos. Prieš patį turnyrą neapleido mintis, jog šiauliečiai galbūt suklydo pasikviesdami į savo miesto šventę Klaipėdos Neptūno svečią, kuris tarsi ir turėjo sugadinti tą gimtadienį, tą šventę miestelėnams, kadangi Klaipėdos Neptūnas yra tikrai pajėgi komanda ir buvo neabejotinai laikoma šio turnyro favorite, tačiau Klaipėdos Neptūnas šiandieną kiek sensacingai sugebėjo pralaimėti Rygos Barons komandą ir rytoj kausis jau tik dėl 3-osios vietos. Be abejo, tai yra draugiškas turnyras ir rezultatai jame nėra tiek svarbus, kiek pats demonstruojamas komandų žaidimas, bet pergalės visuomet yra kur kas malonesnės nei pralaimėjimai, nesvarbu, ar tai būtų draugiškas turnyras ar jau reguliarusis LKL sezonas. Estai ir toliau klysta puldami Šiaulių krepšį. Dabar Senampimas sėdasi ant atsarginių žaidėjų suolelio, na tikrai tvirtai sudėtas krepšininkas, dabar vietojo pasirodo jaunas iš Šiaulių komandos aukštaūgis Martynas Echodas. Sabetskis ir Tobroko, kurį matome ir šios atakos metu tikrai dar išvysime šios dienos rungtynėse Šiaulių žaidime. Iš naujo lipdoma komanda, susižaidimo joje dar tikrai naivu būtų tikėtis ir klausimas tik kaip greitai Pauliukėnas sugebės sustiguoti savosios komandos žaidimą. Užduotis tikrai ne iš lengvųjų vyriausiam Šiaulių komandos treneriui, kuris taipogi debiutuoja vyriausiojo trenerio poste, pakeitė jis Gediminą Petrauską, pastarasis išvyko tęsti karjeros į Vengriją. Sabetskis dabar su kamoliu, stabdo į savo komandos šią ataką, gražus jo perdavimas naujajam komandos draugui Alenui Vestui ir šis smaginasi po krepšiu. Neblogus fizinius duomenis turi Alenas Vestas. Svarbu tai, jog pavyktų šį krepšininką įstatyti į tinkamus rėmus dabar Šiaulių treneriams ir tuomet Alenas Vestas gali tapti tikrų siaubu visiems varžovams Lietuvos krepšinio lygoje. Estai bando žaisti greitai, bet tas greito žaidimas kol kas didesnių vaisių jiems neduoda, o šiauliečiai su problemomis puldami kol kas nesusidurė visiškai. 29-14 Martynas Echodas pelno dar 2 taškus. Ir 15 taškų Šiaulių komandos turima persvara. Estai ir toliau klysta. Sabetskis bėga į greitą ataką, Gvesdauskas niekano nekliūdomas iš tolina. Tokių metimų Gvesdauskas gali pataikyti, kad ir 10 iš eilės, jeigu jam tik varžovai suteiks tokias progas. 32-14 ir triuškinimas prasideda nuo pirmųjų rungtynių minučių. Nežinau, kas turėtų pasikeisti aikštėje, jog šiauliečiai šiandieną turėtų pripažinti varžovų iš Estijos pranašumą. Dabar jau darosi šiek tiek gaila ir apmaudu, jog Klaipėdos Neptūnui nepavyko šiandieną iškovoti pergalės ir neišvysime to praėjusių metų Lietuvos krepšinio lygos ketvirtfinalio pakartojimo šiame turnyre. Tikrai būtų buvę smagu matyti rungtyniaujančias Šiaulių ir Klaipėdos komandas tarpusavyje rytoj. Aišku, šiandieną dar šiame pusfinale niekas nėra aišku, 34-14 daugiau negu įtikinama Šiaulių persvara, bet mūsų laukia dar 3 kėliniai, dabar paskutinėsios pirmojo ketvirčio sekundės ir to viskas pirmajame rungtynių kėlinyje ir baigėsi 34-14 daugiau negu įtikinama Šiaulių komandos persvara. Тет-а-тет казино Pristato. Naują lošimų portalą sibet.lt. Sporto lažybos, lošimo automatai, lažybos gyvai ir video žaidimai. sibet.lt. Tete-tet kazino Pristato. Naują lošimų portalą sibet.lt. Sporto lažybos, lošimo automatai, lažybos gyvai ir video žaidimai. sibet.lt. Grįžtame į Šiaulius, kur bent jau pirmajame rungtynių kėlinyje intrigos ir atkaklios kovos buvo išties mažai, 34-14 tokia, daugiau negu įtikinama Šiaulių komandos persvara ir šiauliečiai primetė savo žaidimą estams. Nors be abejo dar labai sunku pasakyti, koks tas Šiaulių komandos žaidimas bus šiais metais, vis dėlto daug jaunų greitų krepšininkų yra Šiaulių gretose šiais metais, tai tikrai galima tikėtis visų pirma greito ir judraus krepšinio iš Šiaulių komandos. Dabar Martynas Echodas ir toliau siautėje, dar vienas jo dėjimas į Estijos ekipos krepšį, o Rapla tiesiog dalina kamuolius dabar šiauliečiams. Turėjo vis dėlto čia atvykti kita Estijos komanda, kur kas galingesnė ir pajėgesnė Talino Kalef komanda, praėjusiu metu Estijos čempionai, tačiau Estijos nacionalinė rinktinė šiuo metu rungtyniauja Europos čempionato atrankos turnyre ir šiandieną kaip tik Estija žaidžia su Baltarusijos nacionalinė komanda, taigi nemaža dalis Kalevo komandos žaidėjų atstovauja Estijos rinktiniai, todėl nusprendė Kalevo klubo treneriai ir turbūt vadovai, jog neverta vykti į Šiaulius į šį turnyrą nepilnos sudėties. Rapla, kaip matome, taipogi atvyko toli gražu ne pajėgiausios sudėties, vos 6 krepšininkai šiandieną registruoti rungtynėms. Ne visi jie yra registruoti šiandieną ir Šiaulių gretose. Nematome vieno iš ekipos naujokų Trebaumano, dar vieno legionieriaus iš Jungtinių Amerikos valstijų, kuris turėtų tapti vienu svarbesnių Šiaulių ekipos pirkinių šią vasarą, vis dėlto jau taipogi kaip ir Senso Ampimas yra šiek tiek ragavęs europietiško krepšinio. Trebaumanas rungtyniavo jis prieš porą metų trečiojoje Ispanijos lygoje, ten rinko po 16 taškų, čia dabar pabandė efektingai užbaigti ataką šiauliečiai, nepavyko pirmų bandymų, antrojų Rytis Pipiras pelno 2 taškus. Na, grįžtant prie Trebaumano, tai jeigu prieš 2 metus rungtyniavo Ispanijos trečiojoje lygoje, tai pernai jis jau gynė Eseno Vognau Basket ekipos garbę, kuri grūmėsi Vokietijos antrajame pagal pajėgumą divizione. Šiemet keliasi, sakyčiau, sąlyginai dar aukštesnį lygį į aukščiausiąją Lietuvos krepšinio lygą. Kaip Trebaumanui seksis prisitaikyti prie Šiaulių komandos, matysime jau ne šios dienos rungtynėse, jau galbūt rytoj Baumanas išbėgs į aikštę, o kol kas šiandieną ir be jo paslaugų šiauliečiai tiesiog mindo savosius varžovus 38-18 ir vienas naudingiausių Šiaulių komandos žaidėjų šios dienos susitikime, Seno Ampimas, grįžta į aikštę dabar. Kaip ir minėjau, praėjusią sezoną dėl traumos praleidęs iš Ganos kilęs krepšininkas dabar be abejo tikrai norės pademonstruoti tai, jog sugebėjo atsistatyti jis. ir gali rungtyniauti bent jau tokiame pačiame lygyje, kaip tai darė prieš patirdamas traumą. Jo, statistiniai rodikliai tiek ginant Talino Kalef, tiek Tamperės Printo garbę buvo išties įspūdingi. NCAA rungtyniaudamas taipogi šis krepšininkas buvo labai naudingas, rinkdavo po 14 taškų, čia dabar dar vienas tritaškis metimas į Estijos krepšį, pasižymi Arūnas Sajavičius. Vienas tų nedaugelio Šiaulių komandos krepšininkų, kurie sąlyginai liko Šiaulių gretose. (41–18). Daugiau negu įtikinama šiauliečių persvara. Iš 3 taškų zonos dabar pataiko ir estai. Sevenas Kaldrė atstato 20 taškų persvarą, kurią turi Šiaulių klubas dabar. Rytis Pipiras, jo perdavimas Martynui Echodui ir na, jau sunku suskaičiuoti. Kelintą kartą šios dienos rungtynėse iš viršaus kamuolį krauna Martynas Echodas. Dar praėjusiais metais rungtyniavęs nacionalinėje krepšinio lygoje Martynas šiandien tiesiog žiba jau Šiaulių gretose, tiesa gynyboje galėtų ir labiau pasistengti dabar šiauliečiai. Antrą iš eilės tolimą metimą pataiko Rapla Avis komanda. Pipiras pabando atsakyti tokiu pačiu tolimu metimu kaip ir varžovai. Ryčių pataikyti nepavyksta, o Martynas Echodas su jo rimtesniu pasipriešinimu po varžovų krepšių ir toliau nesusiduria. O dabar Martynas Echodas pats jau prašosi keitimo vyriausiojo komandos trenerio. Panašu, jog Tomą Lekūną. Ne, vis dėlto ne Lekūną, o legionierių Aleną Vestą kelia dabar Vaidotas Paliukėnas nuo atsarginių žaidėjų suolelio. Būtent Vestas netrukus turėtų pakeisti Martyną Echodą, kuris jau sunkiai gaudo kvapą. Galbūt per greitai, kaip tokiam jaunam krepšininkui dabar pavargo Martynas Echodas. Reikėtų taip įsidėmėti ir Šiaulių komandos treneriams. Galbūt su fiziniu pasirengimu Martynui ne viskas taip yra jau ir gerai. Dabar minutės pertraukėlė, kadangi dar 2 taškus nekliudomi pelnė estai. (45–26). TPT Kazino pristato naują lošimų portalą sibet.lt. Sporto lažybos, lošimo automatai, lažybos gyvai ir video žaidimai. sibet.lt. Šokėjų pasirodymas čia Šiaulių arenoje jau baigėsi netrukus. Ant parketo vėl žengs komandos ir šiauliečiai. Nors ir šiek tiek sumažino jų turimą pranašumą dabar varžovai iš Estijos, vis dar turi Šiauliai daugiau negu įtikinama 19 taškų persvara, (45–26). Ir Martynas Echodas lieka sėdėti ant atsarginių žaidėjų suolelio. Sunki vasara galbūt buvo Martynui Echodui, kuomet jis šiais metais dar gynė 20-mečių garbę čempionate Suomijoje. Ten Europos čempionate Martynas Echodas buvo vienas svarbesnių komandos žaidėjų, o dabar tritaškį dar vieną metimą pataiko Arūnas Sajavičius. Puolime kol kas nesustabdomi Šiaulių krepšininkai. (48–26). Klysta vėl estai. Rytis Pipiras ir 2 taškai su pražanga. Beviltiškai kol kas atrodo Rapla krepšininkai šios dienos rungtynėse. 50–26 sužaidus kiek daugiau nei 4 minutės. Antrajame rungtynių kelinyje šiauliečiai jau yra pelnę 50 taškų tokiais tempais. Sunku jau ir suskaičiuoti, kiek taškų šios dienos rungtynėse sugebės varžovams įmesti Šiauliai tuomet. Rytis Pipiras dabar dar pataiko ir nuo baudų metimo linijos. neto lygio varžovas. Panašu, šios dienos rungtynėse yra Rapla Avis komanda. Dabar pelno 2 taškus Arašemas Suarezas. Vienas solidžiausių pirkinių Raplos gretose šią vasarą. Tiesa ir jis kol kas šiandieną toli gražu neblizga. Asimas Ampimas ir toliau demonstruoja, jog nusiteikia šiemet būti vienu svarbiausių Šiaulių komandos žaidėjų. Čia dabar jau ir varžovai atsipalaidavo. Dar vienas tritaškis metimas į Šiaulių krepšį. Tikrai jokio susikaustimo, jokios įtampos. Nei viena, nei kita komanda nejaučia šios dienos rungtynės. Štai tokie perdavimai. Rytis Pipiras dabar asistuoja komandos draugui Alenui Vestui. Tiesa, pastarajam nepavyksta iš karto užbaigti atakos 2 taškais. Ketvirtoji komandinė pražanga Rapla ekipai antrajame rungtynių kėlinyje. Įdomu būtų pažiūrėti, kaipgi Estija atrodo šiandieną, jeigu tarkim rungtyniautų vienas iš ekipos lyderių Thomasas Vandermarsas, 2,8 m Olandas yra vienas šios ekipos lyderių ir sugrįžo po 1 metų pertraukos jis į Raplos gretas. Tiesa, jo šiandieną čia Šiauliuose nėra ir be jo yra priversti verstis Rapla Avis komanda. Kol kas labai sunkiai sekasi jiems šiandieną rungtyniauti prieš Šiaulių komandą, ypatingai gynyboje nesusitvarko su savosiomis užduotimis Rapla, o ir klaidų puolime matome tikrai labai daug. Iš 3 taškų zonos Sajavičius, dar vienas jo tolimas metimas. Ir Arūnas Sajavičius, 58-31, 3 tolimi Arūno Sajavičiaus metimai. Ir tai jau yra nepadaru. Tai, kas vyksta aikštėje, 58-31, tiesiog su žemė maišomas Estijos klubas. TTT Kazino pristato naują lošimų portalą sibet.lt. Sporto lažybos, lošimo automatai, lažybos gyvai ir video žaidimai. sibet.lt. Jeigu pirmajame pusfinalyje matėme tikrai intriguojančią kovą tarp Klaipėdos Neptūno ir Rygos Barons komandų, galbūt kiek netikėtai pasibaigusią Rygos Barons komandos pergalę, tai antrajame pusfinalyje kol kas Šiauliai nesulaukė jokio rimtesnio pasipriešinimo iš Estijos komandos pusės. 58-31 kol kas tiesiog mindo savosius varžovų šiandieną Šiauliai. Tiesa, abejoju, ar Raplos komanda, kuri atvyko rungtyniauti čia vos 6, yra tas lakmuso popierėlis, pagal kurį galima vertinti realų šių metų Šiaulių komandos pajėgumą. Taip, kad komanda yra ambicinga, jo komandoje yra tikrai individualiai stiprių krepšininkų, vargu ar kas galėtų ginčytis, tačiau kaip komanda Šiauliai yra visiškai naujai sukomplektuota ir tikrai reikės nemažai laiko, jog susistiguotų šios ekipos žaidimas. Dabar žingsniuoja naujasis Šiaulių komandos įžaidėjas Devinas Patersonas. m, 80 cm krepšininkas, pasižymintis labai neblogų pataikymų, tačiau tai yra jam tik pirmasis. Tiksliau, Šiauliai jam yra tapusi pirmoji stotelė kaip profesionalaus krepšininko. Dar pernai NCAA rungtyniavo jis ir ten rinkdavo po 18 taškų per rungtynės, gindamas Omahos universiteto garbę. Ir tarkim, 3 taškus šis krepšininkas mesdavo net 34% taiklumų, taigi Devinas Patersonas tikrai turi. Taiklę ranką ar pavyks ją išnaudoti rungtyniaujant jau ir profesionaliame krepšinėje. Pažiūrėsime sezono eigoje. Dabar estams pavyksta surengti rezultatyvę ataką. Na, čia klausimas, ką dabar daro Devinas Patersonas. Susidaro įspūdis, jog nenori rungtyniauti Patersonas, jeigu taip reikėtų Pauliukėnui sodinti naują komandos žaidėją ant atsarginių žaidėjų suolelio. Tiesiog atidavė kamuolį dabar varžovams į rankas. Patersonas taip. Komandos draugai taipogi neatėjo pasiimti to kamuolio iš Devino Patersono, tačiau sprendimų galėjo tikrai paieškoti įvairesnių. Patersonas nei kad atiduoti jį tiesiog varžovams, o čia dabar baudžia Marekas Rūta Šiauliečius. Dar 2 taškai į Šiaulių komandos krepšį, 58-36 ir šiek tiek mažėjantį Šiaulių ekipos persvarą. Patersonas galimybė jam reabilituoti šios atakos metu ir neleistinai dabar jį stabdo Svenas Kaldrė. 5-oji Raplos komandos pražanga šiame kėlinėje, taigi stos prie baudų metimo linijos Devinas Patersonas. Šiauliai dabar rungtyniaus tokiu penketuku: Patersonas, Lekūnas, Echodas, Sajavičius bei Ampimas. Ampimas šiandieną kol kas iš naujųjų Šiaulių pirkinių palieka bene geriausią įspūdį. Tvirtai fiziškai sudėtas krepšininkas, o rungtyniauja itin solidžiai. Įdomu bus stebėti, kaip rytoj jam seksis rungtyniauti, greičiausiai jau prieš Rygos Barons komandą. Taip nutiks be abejo, jeigu šiandieną Šiauliai sugebės išsaugoti tą solidžią persvarą ir iškovoti pergalę rungtynėse prieš Raplos Avis krepšininkus. Patersonas pataiko pirmąją baudą, antrasis metimas taipogi tikslus. 60-36, 3 minutės ir 20 sekundžių iki antrojo rungtynių kėlinio pabaigos. Rašemas Suarezas dabar vadovauja savai komandai šios atakos metu, jo metimas netikslus ir lieka gulėti ant parketo. Dar kelias sekundės rašymas. Patersonas gražiai dabar pamato į Tomą Lekūną ir vienas geresnių jo epizodų, bet ir vėl per didelį entuzijazmą šis krepšininkas nerodo, taip lyg nenoromis dabar stabdo jis varžovo ataką. Tarsi prievolę aikštėje atlikinėtų Devinas Patersonas šių rungtynių metu. Ir vėl vos nesuklysta dabar estai, o galiausiai ir suklysta nuo paties Rašimo Suarezo kamuolys ir palieka aikštę. Sunkios psichologiškai be abejo šios rungtynės bus Raplos Avis komandai. Atsilikinėti 24 taškais tokioje rungtynių fazėje yra beprotiškai sunku ir atsitiesti rungtynių eigoje bus neįtikėtinai sudėtinga užduotis estams. Dabar Donatas Sabeckis su kamuoliu, lieka 10 sekundžių dar Šiaulių atakai. Patersonas, jo reidas arčiau krepšio, 2 taškai, bet vėlgi į akis krito tai, jog praktiškai visi klaidinantys judesiai į dešinę pusę Devino Patersono arsenale. Galbūt kairė ranka yra kiek silpnesnė, o varantis kamuolį Patersonui reikės atkreipti dėmesį iš žaidimo komponentą, kuomet kontroliuoja kamuolį Patersonas. Dabar jo perdavimas Ampimui. Klysta šiauliečiai. Estų atsakymas ir galingas dėjimas, 2 taškai su pražanga dabar Svenas Kaldrė. Krauna kamuolį iš viršaus, su pražanga įrašoma Donatui Sabeckiui. Donatas Sabeckis prasižengė pirmąjį kartą. Pirmoji asmeninė pražanga Donatui Sabeckiui. Ir prie baudų metimo linijos dar stoja Svenas Kaldrė. Pataiko ir baudos metimą Svenas, taigi 39-asis taškas įkrinta į Šiaulių krepšį. Jeigu puolime Šiauliai didesnių problemų lyg ir neturi, pelnyti 62 taškai per nepilnai sužaistus du kelinius, tai gynyboje galėtų ir labiau pasistengti šiauliečiai. 39 jau leido pelnyti varžoms Tomas Siliekūnas, pelno dabar dar vieną tritaškį metimą ir 65 taškai jau estų krepšyje. Jau dabar praktiškai aišku, jog triženklį taškų skaičių šiauliečiam šios dienos rungtynėse turėtų pavykti pasiekti. Klausimas, kiek toliau leis magintis Šiaulių komandai Raplos Avis krepšininkai antrojo rungtynių pusėje. Dabar gražiai atiduoda kamuolį Patersonas Echodui, o Echodas pelno dar 2 taškus iš po krepšio. Aikštės matymas Devino Patersono žaidime kol kas palieka taipogi vieną neblogą įspūdį. Matėme jau ne vieną jo tikrai gražų juvelyrišką perdavimą komandos draugams. Aišku, tai yra dar tik draugiškas susitikimas, bet ir vėl tarsi peiliu perskrodžia visą varžovų gynybą, atiduodamas kamuolį savo komandos draugams Patersonas. O Echodas pelno dar 2 taškus iš po krepšio. Taip lengva Echodui turbūt nebuvo net pernai rungtyniaujant nacionalinėje krepšinio lygoje prieš bet kuriuos varžovus. Šiandieną tiesiog niekas negali sustabdyti Echodo. O čia Lekūnas be pražangų išmuša kamuolį iš rankų varžovams. Saja Donatas Sabeckis nesirišta tolimam metimui. 4 sekundės iki antrojo kėlinio pabaigos. Patersonas iš toli nepataiko ir to viskas pirmoje rungtynių dalyje baigtas. Rezultatas 69-42. Šiaulių Šiauliai per 20 minučių sugebėjo pelnyti tiek taškų, kiek kai kurios komandos natūraliai pelna per visas rungtynės. Dabar didžioji pertrauka ir po jo sugrįšime į Šiaulių areną, kur išvysime dar 2 šios dienos rungtynių kėlinius. TTT Kazino pristato naują lošimų portalą sibet.lt. Sporto lažybos, lošimo automatai, lažybos gyvai ir video žaidimai. sibet.lt. tett-Казино Pristato Naują lošimų portalą Sibet.lt. Sporto lažybos, lošimo automatai, lažybos gyvai ir video žaidimai. Sibet.lt. Grįžtame į Šiaulius, čia netrukus prasidės trečiasis rungtynių tarp Šiaulių ir Raplas Avis komandų kėlinys. Po pirmų dviejų daugiau negu įtikinama Šiaulių komandas persvara. Koks dėjimas dabar Asimas Ampimas. Krauna kamuolį iš viršaus po Tado Pažeros. Rezultatyvaus perdavimo šis jaunasis Šiaulių talentas taipogi dabar išbėga į aikštelę, galimybė jam parodyti save. Apsigina Šiauliai, 71-42, bėga į greitą ataką, bet išsirikiuoja į gynybą sugrįžę estai. Taigi, kas įvyko rungtynėse pirmoje jų dalyje? Siautėje štai šis vyrukas, kuris dabar prameta iš 3 taškų zonos, jo sąskaitoje dabar jau yra 11 taškų. Dar rezultatyvesnis buvo Martynas Echodas su 19 pelnytų taškų. Alenas Sevestas taipogi pelnė 9 pelnės buvo ir Aseno Ampimas, dabar jo sąskaitoje jau 11, 8 yra pelnės Tomas Silekūnas. Čia dabar 3 taškį metimą pataiko Rapla ir šiek tiek mažino savai atsilikimą. Taigi tai yra jau antrosios Šiaulių komandos draugiškos rungtynės prieš prasidedant šiam sezonui. Pirmajame susitikime patyrė pralaimėjimą. Šiauliečiai rezultatų 81-91, jie nusileido Maskvos Srities Chimki ekipai, tačiau žinant kokio pajėgumo tai yra komanda, tas pralaimėjimas 10 taškų yra netoks ir prastas rezultatas tos dienos rungtynėse. Ampimas ir Vestas buvo rezultatyviausi Šiaulių gretose, abu jie pelnė po 14 taškų, Echodas ir Patersonas Šiaulių ekipai pelnė po 11 taškų. Tie patys žaidėjai ir šiandieną tempė Šiaulių komandą į priekį, taigi kaip ir aiškėja tie kontūrai, apie kuriuos bus lipdomas Šiaulių ekipos žaidimas šį sezoną. Dabar iš 3 taškų zonos metą ir nepataiko Rošimas Suarezas. Vestas atkovoja kamuolį, galimybė greitai atakai, žingsniai, be abejo žingsniai, dabar dar galingas Ampimo dėjimas, bet pats supranta, kodėl nuėdėjo teisėjo švilpukas. Ne pirmą kartą, jau matome šiandieną lygioje vietoje klystantį Ampimą. Nors, kaip ir kalbėjau, pirmojo rungtynių dalyje tokios klaidos jau turėtų būti išgyvendintos iš jo žaidimo. 2 metai praleisti rungtynaujant Europoje, vieneri Pietų Korejoje. Taigi to amerikietiško žaidimo stiliaus ir tų amerikietiškų klaidų turėtų šio krepšininko žaidime būti jau šiek tiek mažiau. Dabar klysta restai, taigi 71-45 ir per šias 2 minutės Šiauliai pelnė vos 2 taškus. Turint omenyje, jog per pirmosius 2 kėlinius jie sugebėjo varžoms įmesti net 69, labai nerezultatyvi trečiojo kėlinio pradžia šiauliečiams. Iš toli dabar atakuoja Tomas Lekūnas ir tai daro sėkmingai. Dar vienas tolimas metimas ir visiškai atsipalaidavę ir nesiliegiami jokios įtampos rungtyniauja šiauliečiai, kaip be abejo ir jų varžovai Raplos Avis ekipa. Tadas Pažera dabar pažeidžia taisyklės. Įdomu, kiek jiem laiko aikštėje suras šį sezoną. Komandos treneriai tikrai perspektyvus krepšininkas yra Tadas Pažera, turintis gana neblogą metimą, aikštės matymą. Aišku, rungtyniauti su suaugusiais vyrai šiam jaunoliui dar tikrai yra labai sudėtinga, bet galbūt Tadas Pažera po truputėlį sugebės įsitvirtinti ir suaugusiųjų krepšinėje. Dabar žingsniuoja estai ir niekur neskubėdami grįžta į savąją aikštės pusę Raplos krepšininkai. 74-45. Šiauliai vėl su kamoliu. Pažera. Drąsiai žaidžia dabar Tadas Pažera ir jo sumanimas ir to sumanimo realizavimas buvo tikrai neblogi, nesugavo kamolio jau Alenas Vestas. Bet Tadui Pažerai tikrai turėtų nuėdėti šiek tiek bent jau aplodismentų šį sumanimą ir jo įgyvendinimą. Dabar viską tikrai gerai padarė Pažera. 74-45 nekinta rezultatas. Šį sezoną kaip ir praėjusiais metais Šiauliai rungtyniaus FIBA Europos taurei. Jų varžovai jau kaip ir aiškus, teks rungtyniauti su Nikosijos Apoel komanda, Pardubicės JIP ir dar viena varžova sužinos jau po atrankos turnyro. Šiauliečiai realu, kad jais gali tapti Minsko Tsumokijoje krepšininkai. Taigi, laiko iki europinių rimčiausių savo startų Šiauliai pasiruošti dar tikrai turi. Dabar Tadas Pažera klysta aikštės vidurėje, bet tikrai piktenčio jauno krepšininko negalima. Jis dabar žengia būtent pirmosius žingsnius profesionalų krepšinyje. Estai pelno 3 taškus ir Vaidotas Pauliukėnas, matydamas, jog šiek tiek ne viskas taip lengvai jau klostosi, po didžiosios pertraukos prašom minutės pertraukėlės. TTT Kazino pristato naują lošimų portalą sibet.lt. Sporto lažybos, lošimo automatai, lažybos gyvai ir video žaidimai. sibet.lt. Artai pabaiga minutės pertraukėlė, kurios paprašė Vaidotas Pauliukėnas. Jo komandai iš dalies reikėjo, kadangi žaidimas po truputėlį pradėjo strigti, tačiau persvara, kurią dabar turi susikrovę šiauliečiai, yra daugiau negu įtikinama. 74-48. Vazdauskas Pažera drąsiai veržiasi arčiau krepšio ir dabar kietai, nes stabdo jaunai Šiaulių komandos žaidėja varžovai. Rašamas Suarezas kelia ranką į viršų, bet pražangai rašo manėm Kristijanas Volodas. Prasižengia šiame epizode, o Tadas Pažera turi galimybę atsidaryti savo taškų sąskaitą šios dienos rungtynėse. Taigi Tado Pažeros rankose kamuolys ir galimybė jau dabar atsidaryti savo taškų kraitį. Nepavyksta to padaryti pirmojo mėginimo. Turėsim dar vieną bandymą Tadas. Antrasis dėja irgi tikslo nepasiekė, bet kamuolį išsaugo savose rankose šiauliečiai. Alenas Vestas atkovoja į savo naujai komandai, o aikštėje pasirodo Martynas Echodas, jis keičia Aseno Mbimą. 19 taškų pirmoje rungtynių pusėje sugebėjo į varžovų krepšį pelnyti Martynas Echodas. Galimybė tą taškų kraitį didinti suteikta jam dabar. O Vestas tos prie baudų metimo linijos, kadangi varžovai pažeidžia taisyklės, stabdydami jo metimą. Taigi Vestas dabar stovi prie baudų metimo linijos, pataiko jis pirmąją baudą. Galimybė dar šiek tiek padidinti Šiaulių persvarą dabar, nors tas pranašumas nuo pat pirmųjų rungtynių minučių didesnių abejonių nekelia. O dabar puikiai sužaidžia Tadas Pažėra, na įdomu tikrai sekti šio jaunojo krepšininko žaidimą. Martynas Echoda žingsniuoja. Vaikiškai dabar suklysta Martynas, galimybė buvo greitai užbaigti šią ataką. Bet jau ne pirmą kartą matome žingsniuojant į tai vieną, tai kitą Šiaulių krepšininką. O dabar ir į gynybą nesugrįžta Šiaulių komandos žaidėjai ir taip rungtynės draugiškos, taip persvara yra daugiau negu saugi, tačiau rungtyniauti reikia iki pabaigos ir taip vaikščioti po aikštelę, taip kaip tai dabar gynyboje darė šiauliečiai negalima. Tomas Lekūnas, 3 taškai ir vėl didėjantis Šiaulių pranašumas, čia dabar jau šiek tiek labiau tarp klasinės primenantys vaizdai, estai tarsi ir užpuolė Šiaulių krepšinį, prie kurio nebuvo suspėję sugrįžti šiauliečiai, bet nepataikė iš po krepšio, čia šiauliečiai vėlgi nesugeba atsakyti jokia rezultatyvę ataka. Reikėtų galbūt šiek tiek nuraminti savo komandos auklėtinius Pauliukėnų ir pabandyti išpešti maksimalią naudą iš šios dienos rungtynių. Rytį Pipirą dabar Pauliukėnas grąžins į aikštelę. Visai neblogai Rytis Pipiras žaidė pirmoje rungtynių pusėje, per kurią pelnė 5 taškus. O dabar iš pokrepšio įsigudrina pramesti rašėma Suarezas, bet ir toliau Raplas su kamulio, Suarezas nekyla nuo aikštės parketo. Dabar tritaškai pataiko Svenas Kaldrė, o varžovų komandos legionierius ir toliau lieka parkritęs ant Šiaulių arenos parketo. Komandos medikai dabar atbėga į aikštelę žiūrėti, kasgi nutiko Rašamui Suarezui. Reikia tikėtis, jog nieko šiam legionieriui nenutinka. Jeigu Rašamas Suarezas dėl traumos bus priverstas palikti aikštę ir į ją nebegalės sugrįžti, Rapla liks rungtyniauti vos 5. Žiūrint dar į protokolą, vienas šios komandos žaidėjas turėjo 4 asmeninės pražangas, plojimais palydė varžovų komandos žaidėja. Čia Šiauliuose susirinkę krepšinio gerbėjai, šlubčiodamas palieka aikštę Rašamas, bet iš pirmųjų įspūdžio nepanašu, kažkas labai jau rimto būtų nutikę jam, galbūt nikstelėjo koja Rašamas ir dabar jam bus suteikta medicininė pagalba. Tuo tarpu grąžinamas kamuolys į žaidimą ir Šiauliai su kamuoliu. Jų gretose vėl pasirodė naujasis komandos atakų dirigentas Devinas Patersonas. Kartu su juos Sabeckis, Pipiras, Vestas bei Martynas Echodas. Sabeckis dabar nepataiko iš toli, bet ir toliau su kamuoliu išlieka šiauliečiai. Sabeckis. Jo pabandymas perduoti kamuolį Echodui. Pernai dar priešingose barikadų pusėse nacionalinės krepšinio lygos finale kovojo Echodas ir Sabeckis, vienas jų gynė Marijampolės Sūduvos Mantingos garbę, kitas Kauno Žalgirio dublerių. Šiais metais jau komandos draugais tapo Donatas ir Martynas. Abu jie persikėlė rungtyniauti kiek aukštesnį lygį, nacionalinę krepšinio lygą iškeitė į aukščiausią Lietuvos krepšinio lygą. Na, sustojo šiek tiek Šiaulių puolimas trečiajame rungtynių kėlinyje. Per 5,5 minutės šiauliečiai yra pelnę į varžovų krepšį 9 taškus, o čia dabar dar 1 minutės pertraukėlė. TTT Kazino pristato naują lošimų portalą sibet.lt. Sporto lažybos, lošimo automatai, lažybos gyvai ir video žaidimai. sibet.lt. Jūs Valancijos šiųjų krepšinio klubo šokėjas. Ir toliau suteikinėjama medicininė pagalba varžovų komandos legionierių Rašimui Suarezui. Nepanašu, jog galėtų jis tęsti šios dienos rungtynės iš Puerto Riko. Kilęs Raplos komandos legionierius ir toliau guli ant parketo, tuo tarpu komandos medikai jam suteikia medicininę pagalbą. Taigi estai teoriškai lieka rungtyniauti penkiese. Dabar jų ataka iš vidutinio nuotolio metą ir tai daro sėkmingai Kristianas Vojladas. Krepšininkas, kuris jau turi surinkęs 4 asmeninės pražangas. Įdomu, kasgi nutiks, jeigu šis krepšininkas gaus 5-ąją, o Rašamas Suarezas taip ir negalės pratesti šios dienos rungtynių. Dabar Vestas pelno taškų savai komandai 80-55. Po Vesto 2-taškio metimo komandas skiria 25 taškai. Dabar ir estai atsako tolimų metimų. Marekas Rūtas pasižymė iš 3 taškų zonos, visiškai niekieno nekliūdomas. Atakavo Estijos komandos žaidėjas Sabeckis. Rytis Pipiras. Echodas kyla gana aukštai statyti užtvaras Sabeckio čia. Sabeckis klysta, kol kas šiandieną Donatui rungtynės nesiklosto taip, kaip galbūt norėtųsi pačiam krepšininkui. Daug broko šio žaidėjo žaidime ir vienas iš blankesnių krepšininkų šios dienos rungtynėse Šiaulių komandoje yra Donatas Sabeckis. Mažina estai atsilikimą iki 20 taškų jau seniai. Komanda skiria tokia maža persvara. Čia Martynas Echodas ir toliau siautėje prisimena tai, ką darė pirmojo rungtynių pusėje. Galingas dabar jo dėjimas dviem rankomis į varžovų krepšį. Vėl šiek tiek augantis Šiaulių komandos pranašumas dabar. Kamgi atiteks kamuolys, pratęsė ataką Raplos klubas. Paraleliai šiuo metu vyksta dar vienas draugiškos rungtynės. Kauno Žalgiris šiuo metu rungtyniauja su Maskvos Srities Chimki komanda ir po 3 kėlinių atsilieka rezultatu 46-57. Tokiu rezultatu priekyje Kauno Žalgirio varžovai. Priminsiu, jog Šiauliai taipogi sužaidė savąsias draugiškas rungtynės su šia ekipa ir pralaimėjo. 10 taškų persvarą Šiaulių klubas, bet turint omenyje, kokio kalibro komanda yra Maskvos Srities Chimki, tas rezultatas, galima sakyti, netgi yra šiek tiek teigiamas šiauliečiams. Dabar vėl visiškai laisvas paliktas varžovas prie 3 taškų zonos. Marekas Rūtas laimė šį kartą nepataiko. 22 taškai skiriantis komandas be abejo yra solidi persvara, bet šio laikinėme krepšinėje viskas įmanoma, viskas yra panaikinama. O Patersonas pelno 2 taškus ir dar stos prie baudų metimo linijos. Antroji asmeninė pražanga fiksuojama Marekui Rūtui ir 4-oji komandinė Raplos klubui šios dienos rungtynių 3-ajame kėlinyje. Tomas Lekūnas pasirodys aikštėje. Jis keičia Aleną Vestą. Keičia 8-asis Tomas Lekūnas. Taigi prie baudų metimo linijos dabar Patersonas. Gali jis pridėti dar vieną baudos metimą, tiesa pataikyti jam nepavyksta. Martynas Echodas atkovoja kamuolį ir pelno dar 2 taškus į varžovų krepšį. Šiek tiek keista, jog savąją baudą prametė Devinas Patersonas, šiaip gana stabilų metimą nuo šios žymos turim. Legionierius iš Jungtinių Amerikos valstijų, tarkim, praėjusiais metais gindamas Omahos universiteto garbę, baudas jis metė 82% taiklumu. Taigi tikrai gana stabilų ir neblogą metimą nuo baudų metimo linijos turi Patersonas. Dabar vėl pavyksta apsiginti nuo varžovo atakos. Patersono perdavimas Echodui ir šis tandemas, reikia pastebėti, šiandieną veikia neblogai. Jau ne pirmą kartą matome Patersoną štai taip sėkmingai asistuojant Martynui Echodui, o pastarajam belieka tik užbaigti atakas galingais dėjimais arba metimais iš pokrepšio. 8-0, dabar atkarpa laimi Šiauliai ir vėl triuškinantį šios komandos persvarą. 88-60, likus rungtyniauti 1 minutę ir 22 sekundės. Šios dienos rungtynių trečiajame kėlinyje, dabar minutės pertraukėlė. Čia Šiauliuose likus rungtyniauti, kaip ir minėjau, kiek daugiau nei 1 minutę. Tet-a-tet kazino pristato naują lošimų portalą sibet.lt. Sporto lažybos, lošimo automatai, lažybos gyvai ir video žaidimai. sibet.lt. Taigi dabar jau galima drąsiai teikti, jog ir trečiojo kėlinio metu Raplos Avis krepšininkai nesugebėjo bent jau kol kas priartėti prie Šiaulių ekipos. Po 2 kėlinių komanda skiria 27 taškai, dabar ta persvara, kurioje turi šiauliečiai, yra netgi 1 taškeliu didesnė, 88-60 priekyje aikštės šeimininkai. Dabar Tomo Lekūno metimo blokuoja ir greitas estų atsakymas, metimas tikslo nepasiekia, prameta šį kartą Svenas Kaldera. Martynas Echodas atsikovojo kamuolį, greita ataka, kurios smaigalyje Tomas Lekūnas ir dar 2 taškai į Raplos krepšį. Be abejo, kuomet šiandieną rungtyniauja greitai Šiaulių krepšininkai, tuomet estams yra itin sunku. Neturi jie šiandien praktiškai visiškai atsarginių žaidėjų suolelio, todėl palaikyti aukštesnį tempą rungtynėse jiems yra neįmanoma užduotis. Būtent to šiauliečiai gana dažnai sėkmingai ir naudojasi. Na, o rytoj panašu, jog Šiaulių jau laukia kur kas rimtesnis išbandymas. Šiandieną Klaipėdos Neptūną nuskalpavusi Rygos Barons komanda. Kaip seksis su svečiais iš Latvijos, pamatysime jau rytoj. Martynas Echodas ir toliau tikrina krepšių konstrukcijų patvarumą savo naujosiuose namuose. Dar vienas jo galingas dėjimas, po kurio rezultatas 92-60, ir tai nėra galutinis rungtynių rezultatas, tai yra rezultatas po 3 kėlinių. Ir mes matysime dar 10 minučių krepšinio 4 rungtynių kėlinyje. Na, dabar štai taip pagudrauja estas, jo išsimetimas į Tomo Lekūno nugarą, tačiau bet kokiu atveju Sivanui Kalveriai nepavyksta užbaigti trečio kėlinio taikliu metimu, ir po 3 ketvirčių 92-60 triuškinantį Šiaulių komandos persvarą. Tet-a-tet kazino pristato naują lošimų portalą sibet.lt. Sporto lažybos, lošimo automatai, lažybos gyvai ir video žaidimai. sibet.lt. Tet-a-tet kazino pristato nauja lošimų portalą Sibet.lt. Sporto lažybos, lošimo automatai, lažybos gyvai ir video žaidimai. Sibet.lt. Smaginasi šios dienos rungtynėse Šiaulių krepšininkai, jie pirmoja dabar 32 taškų persvarą, 92-60, ir dovanoja išties daug gražių epizodų šiandieną čia į Šiaulių areną susirinkusiems savo gerbėjams. Prasideda dabar ketvirtasis rungtynių kėlinys ir šiauliečiai pradeda tokios sudėties. Donatas Sabeckis, Patersonas, kuris dabar vagia kamuolį ir nesugeba pelnyti 2 taškų, bet fiksuojama pražanga. Varžovai yra Šemusiorius. Džiugu, jog šis krepšininkas vis dėlto gali tęsti rungtynės. Tai grįžtu prie Šiaulių komandos sudėties, paminėjau, jog joje jau yra Donatas Sabeckis ir Devinas Patersonas, kartu su jais aikštėje Martynas Echodas, Rytis Pipiras bei tritaškių lietų antrajame rungtynių kėlinyje surengęs Arūnas Sajavičius. Patersonas dabar prie baudų metimo linijos. Prieš tai prametė vieną baudą jis. Šį kartą kur kas tikslesnis. Devinas. Jau 93 taškus į varžovų krepšį šiandieną sugebėjo pelnyti Šiaulių šiauliai. Antrasis metimas tikslo nepasiekia, pats Patersonas atkovoja kamuolį, bet per daug su juo patrypčia ir rungtynių arbitrai nusprendžia užfiksuoti žingsnius šiam jaunajam Šiaulių komandos atakų organizatoriui. Rašamas Suarezas dabar su kamuoliu, prieš jį Donatas Sabeckis pabando šiek tiek papresinguoti į savo oponentą. Na, niekur dabar tikrai neskubės Raplas Avis komanda, jiems tas lėtesnis rungtynių tempas yra tikrai parankesnis, o čia Rašamas Suarezas pataiko iš toli, šiek tiek mažina savosios komandos atsilikimą. Kaip ir kalbėjau, šiam krepšininkui tai taipogi yra pirmieji žingsniai profesionalų krepšinėje. Nors pernai jis baigė savąjį universitetą ir dabar deda pirmosius žingsnius rungtyniaudamas Europoje. O čia Martynas Echodas taipogi įrodinėja, jog jau yra pribrendęs rungtyniauti aukštesnėme lygyje, nei tai darė pernai. Dar 2 jo taškai į Raplos krepšį ir Martynas Echodas šiandieną palieka išties gerą įspūdį. Aišku, Raplos Avis krepšininkai nėra ta komanda, po kurios būtų galima daryti kažkokias kardinalės išvadas, bet tai, ką demonstruoja šiandieną Martynas Echodas, bet kokiu atveju yra labai gerai. Ir su nekantrumu belieka laukti rytojaus rungtynių su Rygos Barons krepšininkais. Pažiūrėsime, ar Martynui Echodui pavyks pademonstruoti kažką panašaus ir kuomet varžovai bus aukštesnio lygio. Čia dabar Donatas Sabeckis pučia oponento metimą, Rašamas Suarezas priverstas pats eiti pasiimti kamuolio iš užgalinės linijos. Donatas Sabeckis šį kartą jau nepagailėjo savojo oponentą. Dar 12 sekundžių Raplos atakai. Ir vėl Suarezas su kamuoliu. Prieš tai pataikė vieną tolimą metimą. Jis būtent iš to paties taško, iš kurio atakuoja ir dabar. Ir Rašamas Suarezas pataiko dar kartelį, taip mažindamas skirtumą tarp komandų iki 29 taškų. Sajavičius ketvirtasis, jo tolimas taiklus metimas šiandieną. Ir kam pataikyti iš toli šiais metais panašu Šiaulių komandoje tikrai bus. Reikės tik tai sugebėti surasti progas tokiems krepšininkams kaip Sajavičius ar tas pats Darius Gvazdauskas bei Devinas Patersonas. Taiklias rankas šie krepšininkai šiandieną demonstruoja tikrai turintys. Rytis Pipiras labai paprastai ir 100. Rytis Pipiras tampa krepšininkų, kuris pelno 100 tašką Šiaulių komandai. Įdomu, ar šiauliečiai jau yra susigalvoję savosius komandinius ypatumus, kągi daryti su tais krepšininkais, kurie pasižymė rungtynių protokole, kai pelnė 100 tašką. Be abejo, komanda yra naujai suburta, galbūt tradicijų joje dar tiek daug ir nėra. O Šiaulių komandos vyriausias treneris Vaidotas Pauliukėnas nusprendžia dabar paprašyti minutės pertraukėlės ir išleisti į aikštelę šokėjas. Тет-а-тет-казино Pristato. Naują lošimų portalą sibet.lt. Sporto lažybos, lošimo automatai, lažybos gyvai ir video žaidimai. sibet.lt. Gražina kamuolį į žaidimą šiauliečiai čia. Šokėjų pasirodymas jau baigtas, o šios dienos rungtynėse taipogi nelieka jau tik formalumas. Dabar kamuolį iš viršaus krauna Alenas Vestas ir toliau tęsiasi Estijos komandos triuškinimas čia Šiauliuose. Pažiūrėsime, ar pavyks šiai ekipai atsitiesti iki rytojaus. Rytojų laukia ne ką mažiau rimtas iššūkis. Jie susikaus su praėjusiu metu Lietuvos krepšinio lygos vicečempionais Klaipėdos Neptūno komanda. Na, abejoju, ar rytoj estams bus bent kiek lengviau, kadangi Klaipėdos Neptūno krepšininkai galbūt bus net irgi šiek tiek piktelėje po šios dienos pralaimėjimo. Rygos Barons, priminsiu, rungtynės dėl trečios vietos taipogi bus transliuojamas Delfi TV kanalu, jų pradžia 14 valandą. Čia dabar Sabeckis, galingas Donato Sabeckio dėjimas ir toliau augantis Šiaulių komandos pranašumas. Taigi rytoj dėl trečiosios vietos panašu, jog jau tikrai kausis Klaipėdos Neptūnas ir Raplos Avis komanda. Tuo tarpu finale susitiks aikštės šeimininkai ir turnyro organizatoriai Šiaulių krepšininkai. Jų varžovai bus svečiai iš Latvijos Rygos Barons ekipa. Devinas Patersonas sėdasi dabar ant atsarginių žaidėjų suolelio, vietoje pasirodo kiek užsisėdėjęs Darius Gvazdauskas. Jeigu neklistu, nuo pirmojo kėlinio jo nebematėme rungtyniaujančio, o čia estai jau tiesiog stovi ir žiūri, kaip šiauliečiai mėto niekieno nekliūdomi į krepšį. Tiesa ir nedengiamam reikia pataikyti ir to šį kartą nepavyko padaryti Alenui Vestui, bet stosi prie baudų metimo linijos jis. Dar vienas estų krepšininkas dabar gauna ketvirtąją asmeninę pražangą, juo tampa Rašamas Suarezas. O Alenas Vestas prie baudų metimo linijos. Nepataiko pirmosios baudos Vestas. Antrasis metimas jau tikslesnis ir Alenas Vestas šiandieną taipogi palieka gana neblogą įspūdį. Vis dėlto tai yra praktiškai jo pirmosios rungtynės žaidžiant vyrų krepšinėje. Na, jeigu kalbėsime visiškai konkrečiai, vieneris jis buvo sužaidęs pernai metais rungtyniaudamas Kosove. Tiesa, kaip ir kalbėjau, jau pirmojo rungtynių dalyje nusprendė Alenas Vestas, jo Kosovas nėra pati tinkamiausia šalis jam apsistoti. Arūnas Sajavičius penktasis, jo taiklus tolimas metimas šiandieną ir fantastiškas šio krepšininko pataikymas iš 3 taškų zonos šiandieną. Pratęs šią ataką dabar Raplos Avis komanda, nuo šiauliečių kamuolys palieka aikštę. Sunkiai aikštę palieka Rašamas Suarezas. Vos nepriverstinis keitimas Raplos gretose, kadangi na daug, jeigu jau panašu yra išeikvojęs šios komandos lyderis Rašamas Suarezas ir sunkiai jam sekasi tęsti šios dienos rungtynės. Prisiminkime dar tai, jog buvo patyręs mini traumelę. Rungtynių eigoje Rašamas dabar 24 sekundžių neužtenka tam, jog surekstų savąją ataką Raplos klubas ir šiauliečiai pavyzdingai apsigina nuo varžovų išpuolio. O čia vėl aikštėje pasirodęs Tadas Pažėra, diriguoja Šiaulių komandos žaidimui, kartu su juo Darius Gvazdauskas, Alenas Vestas, Rytis Pipiras ir Arūnas Sajevičius. Vestas. Dabar šiek tiek per giliai. Po krepšių palenda Vestas ir vėl iš panašios pozicijos priverstas mesti jis. Pataikyti nepavyksta, bet stose mesti dvi baudas. Dabar Alenas Vestas. Ir viena iš Estijos komandos žaidėjų šios dienos rungtynės jau baigtos. 33-asis numeris Kristijanas Vojlodas taisyklės pažeidžia 5-ąjį kartą. Taigi dabar jau visiškai tik 5-iese lieka rungtyniauti Raplos komandos krepšininkai. O 4 pražangas dabar turi ir šios komandos legionierius Rašamas Suarezas. Jeigu šis krepšininkas pažeis taisyklės dar kartelį, panašu, jog tai bus priversti baigti rungtynės žaisdami 4-iese. Na galbūt turnyro organizatoriai leis padaryti išimtį, bet kokiu atveju šios dienos rungtynių nugalėtojas jau aiškus, rungtynės yra draugiškos ir jose iš šiauliečių pergalės jau niekas neatims. Koksgi dabar teisėjų sprendimas, panašojo koja liečia kamuolį Estijos komandos krepšininkas, kuris dar ir laikosi susiėmęs už neklistų šoną. Ar vis dėlto koja? Svenas Kaldrė dabar sunkiai kyla nuo parketo. Minutės ir 49 sekundės lieka rungtyniauti šios dienos rungtynėse, o Estijos trečiosios vietos laimėtojų treneris dabar prašo minutės pertraukėlės. TTT Kazino pristato naują lošimų portalą sibet.lt. Sporto lažybos, lošimo automatai, lažybos gyvai ir video žaidimai. sibet.lt. Šimtas 8-71, tokie skaičiai švieslentėje, be abejo favoritais buvo tikrai laikomi prie šios dienos rungtynės Šiaulių krepšininkai, tačiau tai, jog jie taip stipriai sutriuškint savo varžovus iš Estijos vargu ar kas tikėjosi. Komanda skiria net 37 taškai ir lieka rungtyniauti dar beveik 5 minutės. Tadas Pažėra dabar veržiasi arčiau krepšio, perdavimas Sajevičiui. Ar gali šiandien Arūnas Sajevičius pramesti? Štai toks vienintelis turbūt klausimas ir belieka šios dienos susitikime. Dar vienas tiklus jo tritaškis metimas ir tikra tritaškių bombų artilerija šiandien atidarė Sajevičius. Jeigu matysime kažką panašaus ir kuomet jau prasidės nedraugiškos rungtynės, tuomet Arūnas Sajevičius gali tapti vienu pagrindiniu Šiaulių komandos koziriu. Tik iš tolimų distancijų šiandieną krepšį atakuoja Sajevičius ir tai daro neklysdamas. Gvazdausko perdavimas Sajevičiui, šį kartą Arūnas nesiryžta mesti iš 3 taškų zonos, o Tadas Pažėra klysta, verždamasis arčiau krepšio. 111-74. tokie skaičiai po šios nerezultatyvios Šiaulių komandos atakos. Panašu, jog Raplos Avis krepšininkai jau tiesiog laukia rungtynių pabaigos. Viską, ką galėjo, šiandieną jie jau padarė, bet pasipriešinti Šiaulių komandai jiems nepavyko. Pažėra, gražiai dabar kabina kamuolį Ryčiui Pipirui ir nepasinaudoja tokiu juvelyrišku perdavimu Rytis Pipiras. Gražus sumanymas, kurį dabar pabandė įgyvendinti Tadas Pažėra, pritrūko labai nedaug. Ir tai galėjo būti pati efektingiausia šios dienos rungtynių ataka. Jeigu be abejo Rytis Pipiras jie būtų vainikavęs, tarkim, galingų dėjimų dviem rankom į Raplos krepšį. Nepataiko dabar Svenas Kaldrė. Vazdauskas, Pažėra ir Tadas Pažėra atidaro savo taškų sąskaitą šios dienos rungtynėse, prieš tai prametęs dvi baudas, Tadas Pažėra taipogi įsirašo savo pavardę prie žaidėjų, kurie šiandieną pelnė taškus Šiaulių komandai. Priminsiu, jog šiandieną nematome rungtyniaujančio dar vieno Šiaulių komandos naujoko krepšinko, kuris turėtų tapti vienu svarbesnių žaidėjų sezono metu. Tuo tarpu Tadas Pažėra pelno dar 2 taškus, taigi tas krepšinkas yra Trebaumanas, 24 metų, 1,96 centimetrų ūgio žaidėjas. Rungtyniavęs jau porą sezonų taipogi Europoje, žaidės Ispanijos 3-oje lygoje bei praėjusiais metais gynęs SN Volknau Basket klubo garbę, kuris rungtyniavo Vokietijos 2-ajame pagal stiprumą divizione. Ten jis buvo rezultatyviausias komandos žaidėjas, rinkdavo po beveik 16 taškų. Taigi su nekantrumu lauksime Triubaumano rungtyniaujančio Šiaulių komandoje ir galbūt jis taipogi taps vienu iš tų kertinių asmenybių, kalbant apie Šiaulių komandą šį sezoną. Sajavičius, dar vienas jo metimas iš toli ir dar kartą pataiko Arūnas Sajavičius. Na, fantastika, fantastiška, ką šiandieną išdarinėja šis jaunasis Šiaulių komandos snaiperis. Gaila, nėra vedama gyvoji statistika šios dienos rungtynėse, taigi negaliu pasakyti, kiek tiksliai dabar yra pataikęs Arūnas Sajavičius, arba 7 arba 8 taiklius tolimus metimus. Šiandieną jau atliko Arūnas Sajavičius ir neprametė nei karto. Taigi fantastiškas Sajavičiaus pasirodymas. Na, dabar galėtų šiauliečiai leisti dar kartelį atakuoti savo komandos draugų iš toli, galbūt į kokį nors mini rekordą pasikesintų šis krepšininkas šios dienos susitikime. 118-77. Priekyje Šiauliai ir netrukus pradės tiksėti paskutinio šios dienos rungtynių minutė. Dabar dar vieną tritaškį pataiko Rašamas Suarezas. Potencialo Rapla tikrai turi, jeigu ši komanda būtų atvykusi pilnos sudėties, jeigu joje bent jau šiandieną rungtyniautų komandos lyderis Thomas Van der Marsas, kurį matėme rungtyniaujant ir Olandijos rinktinės gretose šią vasarą, kuomet ši ekipa žaidė kontrolinės rungtynės su Lietuvos nacionalinė komanda. Tuomet Estijos Raplos klubas būtų, manau, visiškai kitoks ir rezultatas švieslentėje taipogi galėtų būti kiek kitoks. Dabar jis yra toks, koks yra, 120-83. O po šio taiklaus Sveno Kaldrės tritaško metimo Šiauliai jau be abejo taipogi niekur neskuba. Galbūt netrukus bus kamuolys ir padėtas jau ant žemės. Vis dėlto negali dar jo laikyti iki pabaigos šiauliečiai, todėl Gvazdauskas atakuoja iš toli ir įrašo dar vieną tritaškį prie šios dienos protokolo Darius Gvazdauskas, taigi 123-83 ir dabar jau kamuolys dedamas ant žemės. Svenas Kaldera daro tai, sveikina vieni kitus šios dienos rungtynių dalyviai ir po šios dienos pusfinalių jau aišku, jog rytoj mažajame finale išvysime rungtyniaujančias Klaipėdos Neptūno bei Raplos ekipas, tuo tarpu finale kausis Šiaulių bei Rygos Barons komandas. Priminsiu, mažai finalą Delfi TV galėsite rytoj stebėti 14 valandą, finalo pradžia 16:30. Tas rungtynės jums taipogi transliuosime mes Delfi TV, na, o šios dienos rungtynės jums padėtis Padėjau stebėti aš sporto komentatorius Tautvydas Kubilius. Gerą jums likusio vakaro ir iki susitikimo rytoj. TTT Kazino pristato naują lošimų portalą sibet.lt. Sporto lažybos, lošimo automatai, lažybos gyvai ir video žaidimai. sibet.lt.